Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš Skirmantas Malinauskas, sveikinamės sekmadienį ir YouTube ir Patreon paskyroje. Šią savaitę taip išėjo, kad abu mano epizodai pasirodė iš karto viešai YouTube kanale. Tai labai greitai primenu, startavo tinklalapis, tiesa yra svarbu, galite nueiti, pasižiūrėti. Tenai yra visi epizodai, tiesą pasakius, nieko naujo jūs tenai nerasite. Tai yra tas pats, kas YouTube kanale. Iš principo, mums tinklalapis buvo reikalingas tam, kad jeigu taip atsitiktų, kad kažkaip mes netektume prieimo prie YouTube ar prie Vimeo, ar kažkas ten ginčytų mūsų epizodus ir jie būtų trinami, kad mes juos galėtume susidėti savo platformui, taip ir padarėm. Tai šiuo metu viršuje sukasi trys epizodai, kurie buvo ištrinti Pūkelio ir Tuškevičiaus reikalavimu ir jūs juos galite labai nesunkiai rasti ir pamatyti. Ateityje elgsimės lygiai taip pat, o šiaip tinklalapis dar patogus tuo, kad patronai gali nesunkiai surasti visą turinį. Tai yra atskiras yra skyrius Patreon turinys. Na ir jūs tenai galite nueiti, pasižiūrėti, gal kažkoks yra epizodas iš anksčiau, iš archyvų, kuris jums buvo įdomus, kurį jūs praleidote. Viskas, važiuojam toliau. Kadangi temos buvo svarbios, aš tikiuosi, jūs pasižiūrėjote epizodą apie Baltarusiją. Ilgas epizodas, nemažai žmonių pakalbinta, tiesiog maniau, kad jį palikti tik patronam būtų, na, tų kalbintų žmonių atžvilgių nelabai sąžininga. O šiandien mes kalbėsimės tik su vienu žmogumi. Ir tiesą pasakius, na, tokie dviprasmiški jausmai yra, nes ta žmogus yra turbūt vienas iš nedaugelio, kurį būtų galima priskirti prie įtakingiausių žmonių, kalbant apie Lietuvos lošimų rinką. Žmogus, kuris labai seniai šioje rinkoje, praktiškai nuo, na, mes pasikalbėsime iš tikrųjų, kaip viskas prasidėjo, apie nelegalius lošimus, apie pirmosius lošimų aparatus, bet mano idėja čia yra visai kita. Aš gavau pasiūlymą pasikalbėti su Samoilu Kacu. Tai ką bedarai, visur, kaip sakant, tiekėjo pinigai. Visos šitos pastangos tik dėl to, kad jūsų pinigai pereitų į mūsų kišenes. Pasakysiu tiesiai, sukausi. Tuo metu tai buvo visiškai nereglamentuotas rytis. Sunku papasakoti, žinokit, jums, kas ten dėjosi iš tikrųjų. Bendrovės TTT akcininkas ir nacionalinės žaidimų ir lošimų verslo asociacijos prezidentas, vos kelias dienas, suprantu, kodėl norėjo kalbėtis, bet mano sąlyga buvo labai aiški ir labai griežta. Tai yra, aš ateinu, klausiu, ko noriu, jokių iš ankstinių sąlygų iš mano pašnekovo pusės nėra. Mes pasikalbėjome daugiau nei 2,5 valandos, na ir iš to, aišku, liks valandos pačios svarbiausios vietos jums. Aš manau, kad jums bus įdomu. Aišku, man rūpėjo tokie klausimai kaip žaidėjų limitavimas, kaip žaidėjų teisų apsauga. Man buvo įdomu, kodėl tokie prekių ženklai, na, pavyzdžiui, tas pats TTT valdo prekių ženklas CBET LT, jūs tai žinote, bet galima kalbėti ir apie kitas bendrovės, kodėl jos taip savo reklamą taiko į jauną, dažnai ir nepilnamečio auditoriją internete, yra įtraukiami įvairius influenceriai ir taip toliau. Hebra, varam į kazinkę, pakelsim pinigų. Viską raudonas ruletė, 3000 eurų CBET. Matyti atskirai nereikia minėti, kad lošimai tai yra tikrai bloga idėja. Jeigu jūs einate laimėti, gauti papildomai pinigų, jūs esate kvailas ir aš jums garantuoju asmeniškai, kad jūs nėra tokių sistemų, kad jūs galėtumėte aplošti kazino, lošimo aparatus ir panašiai. Mes atskirai pasikalbėsime apie lažybas, kaip tik dabar teismuose sprendžiasi klausimai, kaip bus su žaidėjo limitavimu ir būtent TTT bendrovės valdomas prekės ženklas, CBET LT, yra teisme su lošimų priežiūros tarnyba. Tai mes su Samoilu Kacu taip pat pasikalbėsime apie tai. Turbūt taip pat nereikia sakyti, kad už šį interviu aš negavau nei cento, niekada nesugavęs nei vieno papildomo cento iš nieko, išskyrus tiesiogiai patronus. Taip kad kol bus jūsų, tol būsiu ir aš, kai jūsų nebebus, taip pat manęs nebebus, darysiu kažką kitą. Kol kas tikrai man patinka daryti tai, ką aš noriu, aš vertinu jūsų dėmesį ir aš manau, kad jūs čia gaunate tikrai sąžiningą informaciją. Vienintelė mano sąlyga, priminsiu, buvo tokia, aš klausiu, ko noriu, aš darau su šito interviu, ką noriu, niekas nesikiša į jokią redaktūrą galutinę, na ir aš jums manau, kad pasakysiu
parodysiu esmę, pasakysiu tai, ką aš apie tai manau, galbūt dalykų, kurių Samuilas Katsas nepasakė, pasakysiu aš, dėl to, kad aš puikiai suprantu, apie kokius piknaudžiavimus jis kalba, mes čia galima kalbėti ir apie korupciją, apie išskirtinės sąlygas tam tikram verslui. Čia galima kalbėti apie labai daug dalykų, patikėkit manim, lošimai Lietuvoje didžiulė tema. Galbūt todėl apie ją tiek daug nėra kalbama, kad kiekviename portale, kiekviename YouTube'o kanale daugelyje, ypač kalbant apie sportą, jūs pamatysite būtent lošimų bendrovių finansuojamą turinį, reklamas, pačias įvairiausias ir su jomis pyktis niekas nenori. Aš be jokios abejonės tokios reklamos neturiu ir aš tikrai pyktis galiu. Nematau čia jokios problemos. Taip kad įsitaisykite patogiai. Viską juodos. Statymai baigti. Šiaip aš pagal specialybę esu inžinierius, pramonės šiluminės energetikos specialistas. Po paskyrimo dirbau pram projekte Kaune metus laiko, po to pervedimu į Kauno šiluminius tinklus. Atėjus perestroikai, tokiai vadinamai lietuviškai pertvarka prie Gorbačiovo, tai palikau darbą valdišką, kaip Lietuvoje sako, ir perėjau į privatų sektorių. Taip kad nuo 86 metų aš esu privačiam sektoriui, taip, o tuo metu galėjau užsiimti, ko tik nori. Svarbu, kad tik tai rankas turėjai, nes tai buvo didelio deficito laikai. Tai ką bedarėjai, visur, kaip sakant, tiekėjo pinigai. Kas netingėjo, galėjo, norėjo, tas dirbo ir užsidirbo tuo laiku. Nu, taigi gyveni ant žemės kažkaip imlų žmogus. Šiaip aš jau vidurinėje mokykloje, kaip sakant, keičiausi muzikiniais diskais, viniliniais tais laikais, kurie buvo atvežami iš vakarų. Tiesiog, pasakysiu tiesiai, sukausi tam tikroje aplinkoje ir besimokėdamas vidurinėje mokykloje ir besimokėdamas aukštojoje mokykloje, skyriau tam laiko ir uždirbinėjau pinigus vienaip ar kitaip. Tarybiniais laikais, kaip pas mus mėgsta sakyti, kovojau su sistema. Tai va, tai, kaip sakant, toks ir buvo gyvenimas. Darbas mano buvo labai tinkamas tam reikalui, nes aš dirbau būdinčių inžinierium šiluminiuose tinkluose, slenkančių grafikų, turėjau laiko pakankamai, galėjau pasivažinėti ir po Maskvos ir Leningradus. Labai gerai pažįstu tuos miestus. Neteko nuo milicijos bėgti ar nuo kokio nors KGB? Man neteko bėgti, bet jūs įsivaizduokit, kur aš pirkdavau tuos diskus pas žmogų. Po tiek metų aš genocido centro informacijoje radau apklausos protokolus. Būtent to žmogaus ir jo žmonos. Ir ta prasme, jį tiesiog, kadangi jisai su ūsieniu susirašinėjo ir gaudavo siuntinius, siūsdavo į ten siūsdavo kažkokią knygas, iš ten gaudavo diskus tos, tai aš iš jo pirkdavau. Tai nieko, tai man tai buvo net keista, kad po apklausų, reiškia, protokolais 5 žmonių parašai buvo, kur B prasidėjo nuo leitenanto ar majoro KGB Kauno skyriaus ir baigėsi viso Lietuvos KGB vado generolo parašų. Ar iš to buvo galima tuo metu kažką uždirbti? Na, pavyzdžiui, jūsų iš to gaunamos pajamos lyginant, nežinau, su kokio nors to pačio inžinierio alga? Tai žinoma, kad buvo galima, kadangi aš iš tikrųjų išvyščiau didelį biznį. Tada didelį. Aptarnavau visą regioną, Pabaltijį, realiai, tuo metu iš Kauno. Mano bendrasolis buvo labai geras muzikantas. Šiuo metu jis jau daug metų gyvena Kanadoje Edmontone, Albertos valstijoje. Išvyko iš Lietuvos, labai gerai grojo bosu, gerai dainavo ir aplamai buvo nežmoniškai gabų žmogus, mano bendrasuolis. Tai vat jis grojo tokiam ansamblyje, Kauno šiluminių tinklų vokalinis instrumentinis ansamblis, vadovaujamas Aido Zabotkaitės. Tai vat aš prie jų buvau ir tikrai mėgau muziką ir aš pradėjau domėtis žaliavom, pavadinkim, iš kur paimt, nes tuo metu buvo labai sunku.
Nu ir nepasakosiu gal detaliai, bet atsirado ryšiai su Maskva, su Leningradu ir vienu žodžiu. O tarnavo Leningrade vienas kaunietis, kuris baigęs politechniką, gavo siuntimą leitenantų į Leningradą. Tai ant tie galimybės atsidarė mums didelės, nes jis vaikščiojo po turgus laisvalaikiu, turėjo menį savaitgaliais, tarnavo Leningrade karininkų. Paimtas 2 metam ir užmėsgė labai stiprius ryšius. Ir, kaip sakant, iš tikrųjų nepajėgė vienas tvarkytis, ant tiek buvo galimybės didelės. Nu tai, kaip sakant, pasiūlė man tokiam vaikinukui, ten, kaip sakant, pirmo kurso studentui panašiai. Tai va, tai turėjau kažkokių lėšų dar sukaupęs, tai ir pradėjom judėti. Tai tas judesys tikrai buvo labai stiprus. Puikybė. Mano mėgstamiausia nuodėmė. Paprasčiausiai tai buvo priekyba, tai buvo, kaip sakant, įrašai, video, audio įrašai. Po to prasidėjo žaidimo automatai. Po to 93-ais vienintelė mano bendrovė gavo iš finansų ministerijos licenciją pirmą Lietuvoje lošimo automatų salonam. Tai buvo 93 metų lapkričio 14 dieną ir licencijos numeris 141, kaip šiandien pamenu, dar kažkur turiu tą licenciją, tarp kitko. Va, ir tiesiog po 3 mėnesių, 94 sausio 14, lošimai buvo uždrausti Lietuvoje. Tai kaip šiandien pamenu, buvo prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas, kurio dekretu ir buvo uždrausti lošimai. Kas tau rūpi, žaidimas ar pinigai? Baigiant tą įžanginę dalį, tiesiog galima pasakyti, kad Samuilas Kacas yra litvakas, Lietuvos žydas, jisai yra iš Kauno, jo ne viena karta gyvena čia Lietuvoje. Na ir žmogus, kuris tokį pradinį kapitalą susikrovė tiesiog pardavinėdamas. Pirmiausia, pardavinėdamas vinilinės plokšteles, vėliau įkūręs keletą uždarų akcinių bendrovių, kurios taip pat užsiminėjo prekybą, ten buvo ir vaizdo garso įrašai, na ir aišku, jo didžiausia sėkmė atėjo tada, kai jisai atrado žaidimų aparatus. Tuo metu tai buvo visiškai nereglamentuotas rytis, praktiškai jis turbūt buvo pirmas žmogus Lietuvoje apskritai tokį dalyką kaip žaidimų aparatai pastatęs, jis tai padarė viename iš Kauno kino teatrų, na ir aišku, jis pats prisimena, kokia sėkmė tai buvo. Tai buvo visiškai naujas dalykas, nematytas, egzotika, driekėsi žmonių eilės, aparatai tiesiog kaisdavo nuo monetų metamų ir išmokamų, bet be jokios abejonės jam tai garantavo didžiulius pelnus. Lošimo automatas atsirado visiškai netikėtai. Reiškia, kai pradėjo leisti važiuoti į ūsienį, 89 metai, tai jau mano ošvenė buvo išvykusi į Vokietiją, kur jinai gyvena ir po šiai dienai. Va, tai į svečius su žmona ir tuo metu dar, kaip šiandien pamenu, bankė su raudonu pasu dar keitė tam tikrą kiekį pinigų, ten visa kita, geras kursas, tai va pasikeitėm ir su traukinuku važiavom iki Berlyno, dar reiškia buvo perėję į požemį stotį ir į Westbahnhofą Berlyne, nu ir išeinėjau vakarą ir po to persėdi į kitą traukinį, kurio važiuoja jau į Frankfurtą prie Maino, jau į vakarus. Tai va, tai tuo metu dar buvo, kaip sakant, man taip atrodo, dar buvo 2 Vokietijos tuo metu, 89. Tai va, tai nuvykus ten, paaiškėjo svečiuose, bejudant, kad buvę mano tautiečiai iš Kauno, dirba salonuose administratoriais tose ir man labai norėjo ošvienę parodyti. Ir nuvedė parodyt ir supažindino su irgi tautiečiu, kuris iš koncentracijos stovyklos negrįžo į Baltarusiją po karo ir liko Vokietijoje. Ir vat po karo jisai pradėjo daryti amerikiečių kariškiai Frankfurte prie Maino Wiesbadene buvo jų, 50 km nuo Frankfurto buvo jų štabas. Tai linksmybių reikėjo žmonėm. Tai, kaip sakant, darė klubus naktinius tas žmogus. Ir vienu žodžiu, po to automatai, visa kita, nu ir labai turtingas žmogus. Tai va, o Vokietijoje buvo tokia tvarka, kad atidirbo automatas 4 metus, kad pramonę palaikyti į laužą.
į laužą, tu per 4 metus turi atpirkti automato vertę, į laužą ir perki naują. Tai va tas laužas buvo užpūsdyki visiškai. Ir va jie sako, klausyk Samuelį, nu, čia viskas tvarkoj, gal reiktų pas jūs kažką daryti, o pas mus tuo metu iš vis jokių nei licenzijų, nei leidimų, kaip paprastas verslas. Nu tai ir viskas. Nu, ir sako, pabandyk, pažiūrėk, kaip ką, ir vat pabandžiau. Nu. Sūnau, tolėtų eisim. O kaip tas bandymas atrodė, kur ir kaip sekės? Vienam kino teatre Kaune, Kanklės jos vadinosi, tas kino teatras, jis turėjo tokį foje, sakykim, ir šone foje tiesiog sustatėm tos automatus, visą kitą, aišku, tai buvo įforminta atitinkamai, vat, nu, ir pradėjom daryti verslą, nu, ir tiek, ir kinoteatrui gerai buvo, gavo nuomą, reiškia, ir mum buvo gerai, tai va, tai buvo pati pradžia. Bet kaip sekės, labai įdomu, tuo metu postsovietinė visuomenė, tai prasme, kaip žmonės reaguoja į kabančius aparatus, jeigu, kaip jūs kvietėt? Vat, būtent jūs teisingai pasakėt, vat, tie vokiški automatai, jie būtent kabantis ant sienos. Tai buvo žaidžiama vieno rublio, reiškia, moneta. Tai jūs nepatikėsite. Iki tokio lygio, reiškia, tie procesai vyko, kad ant tiek įkaisdavo, reiškia, tos pačios monetos ir patys, reiškia, tie automatai. Jie tiesiog karšti jau buvo nuo to viso spaudinėjimo ir nuo to darbo. Čia sunku papasakoti, žinokit, jum, kas ten dėjosi iš tikrųjų. Tai buvo naujiena, tai buvo, kaip sakant, pinigai iš tikrųjų. Ir jokių reikalavimų. Kaip minėjau, 94 metų pagal mane sausio 14 dieną, taip aš iš galvos šitą sakau, bet manau, kad pataikiau su data, vat, uždraudžia šitą reikalą. Tik 3 mėnesiai, kaip tu dirbi, net nepilnai 3, nuo lapkričio pabaigos, tai reiškia gruodį ir pusę sausio, viskas. Ir baigėsi reikalai. Bet tuo metu, niekam iš principo tas nerūpėjo. Tai tas darbas kaip ir buvo tęsiamas toliau, bet, reiškia, nu, galima, kiek žinia, lošimo automatus yra porušiai, jie faktiškai neišmoka pinigų, bet principai tie patys veikimo, vadinosi jie fun games. Reiškia, tai jie buvo labai populiarūs Anglijoje, Vokietijoje, tai jos perdarėm tiesiog į fun games, jo, ir tai skaitėsi kaip žaidimo automatai, ir su jais buvo dirbama iki toliai, kol, reiškia, 2001 metais buvo legalizuoti lošimai. Ir kiek aš žinau, jo, dar kokie 10 metų, dar žmogeliai dirbo su šitais fun gameais, dar dirbo, turėjo salonus ir ne tik, ir baruose, jie dar dirbo, legalizavus jos netgi. Čia yra įdomus aspektas, kaip veikia lietuviškas verslas 94 metais, o kalbant apie būtent šią sritį ir vėliau. Tai yra uždrausti azartiniai lošimai, tai yra visiškas draudimas ir staiga visi šitie lošimų aparatai, jie tampa, štai pašnekovas sako, tai yra fun games, jie tampa žaidimais, kurių jūs ir dabar galite rasti labai daug. Na, jūs turbūt žinote, buvo labai populiaru Palangoje, Basanavičiaus gatvėje arba kažkokiose kitose vietose, įvairi tokia technika, aparatai, kuriais galima ištraukti kokį nors laikrodį arba meškiuką, arba įmesk monetą ir tau ten nubirės kažkokių monetų ir panašiai. Tai yra, net ir dabar aš manau, kad tokių žaidimų aparatų mes galima rasti ir netgi vaikai gali iš tikrųjų pažaisti. Tai nevertinama kaip azartinis lošimas. Todėl visi šitie aparatai, kurie nebepakliuvo į įstatymų reguliavimo sritį, jie staiga tapo tokie vat, žaidimo aparatai, ten galbūt monetomis nebegalėjai žaisti, reikėjo pirkti atskirus žetonus, bet principas išliko tas pats. Ir čia yra įdomus aspektas dar ir tuo, kad ir dabar, kalbant apie azartinius lošimus, na, labai sunku pasakyti, kas turėtų pakliūti į valstybės reguliavimo sritį, o kas ne. Vienas iš tokių pavyzdžių dabar buvo kompiuteriniuose žaidimuose atsirandantis tie vadinami loot boxai. Na, kas žaidžia, tai žino, tai yra, jeigu tu nori įsigyti arba, pavyzdžiui, laimi kažkokį prizą, tu gauni ne konkretų daiktą, ne konkretų kažkokį virtualų laimėjimą, o tu gauni galimybę tiesiog palošti. Ir kaip jau pasiseks, tai pasiseks. Beje, yra daug žaidimų, pavyzdžiui, tie vadinami kortų žaidimai, Magic the Gathering arba Hearthstone,
kur tu turi susikurti savo kortų kaladės, vėlgi pirkdamas ne konkrečias kortas, o pirkdamas pakus. Tose pakuose yra atsitiktinės kortos ir gali būti, kad tau tiesiog ilgai nesiseks ir tu pirksi, kol rasi tai, kas tau iš tikrųjų yra reikalinga. Tai daugelio Europos Sąjungos, na, didžiųjų valstybių reguliuotojai jau atkreipė dėmesį, kad labai dažnai tai yra į vaikus orientuota sistema ir labai dažnai yra išleidžiamos didelės pinigų sumos jau tiesiog dėl azarto surasti tai, ko reikia ir panašiai, na ir kai kur netgi yra pradėta tai drausti. Tai tuo metu buvo lošimo namai, kazino, jie aišku slapstėsi ir taip toliau, šį čia tiesiog performino veiklą, tie aparatai, jie ėmė pinigus, taip, pinigus grinus, žaidėjai tais pačiais pinigais, sakykim, bet, reiškia, jie neišmokėjo laimėjimų pinigais, jie neišmokėjo. Tu gaudavai, kaip sakant, žetoną, su to žetonu eidavai, ten kažkur pasimdavai daiktą, kažkokį kažkas iškeisdavo į pinigus, va tokie veiksmai ir vyko. Bet tai buvo, kaip sakant, iš tikrųjų visiškai legali veikla, niekam tas, kaip sakant, nieka nedomino, nes matomai turėjo kitų šaltinių, kaip sakant, žmonės ir užsiėmimų, turėjo menį, kur prižiūrėjo, kontroliavo ar panašiai. Tai čia nebuvo čia kažkoks stambus verslas ar ką ypatingai tuo metu jau. Nebuvo tas. Gal ir yra verslų, kur gali užsikalti 2 milijonus per savaitę. Aš netikiu 94-5 metai, kad, pavyzdžiui, tie nelegalus kazino ar panašiai galėtų veikti be kriminalo dalyvavimo ten. Nu, negi ten verslininkai jos turėjo. Kaip jie dirbo, aš negaliu pasakyti, nes man tai atrodo, kad ten kriminalas ir laikė jos. Tai visų pirma. Jie patys ir laikė, ir aš suprantu, jie bendravo su, reiškia, tam tikrom struktūrom, kurios juos prižiūrėjo, aš suprantu, ir tų lošimo namų nebuvo daug. Jie galbūt, va, Kaune gal vienas buvo, gal Vilniuje buvo irgi, man atrodo, ar vienas, ar du tik tai. Tai... Kaip ta atmosfera, jums teko tenai galbūt lankytis, kaip atrodo ten lietuviški nelegalus lošimo namai? Žinokit, neteko. Nebuvau. Va, bet aš suprantu, kad ten ir lankėsi atitinkami asmenys, sakykim, kurie buvo susiję su tais organizatoriais, aš taip manau. Nu. Gerai, jum su tais, kalbant apie tos fan lošimus, niekas neteidavo paprašyti dalies nuo pelno? Ne, visiškai. Tai, nu, tai buvo tiesiog, nu, nežinau net kaip paaiškinti. Aš pasakysiu tiesiai, kad ten niekas ir neskyrėjo žaidimo, ten, ar kokie jie ten tie automatai. Nu, tuo metu ir supratimo to daug nebuvo, iš tikrųjų. Nebuvo. Na ką, pradėkime. Na štai, priėjom prie esminės dalies, kuri, manau, bus įdomiausia. Tai pirmiausia, apskritai, kokia motyvacija Samuilo Kaco kalbėti su manim, nes jis puikiai supranta, kad mano formatas man leis kalbėti apie tai, kas yra tiesa, o ne apie tai, kas yra reikalinga jam, bet kai kuriais atvejais mūsų požiūrė visiškai sutaps. Samuilas Kacas puikiai mato, kaip jo verslas yra stumamas iš rinkos. Ir tai yra objektyvios sąlygos, tokios kaip pandemija. Per pirmą ketvirtį, būtent sustabdžius ant žeminius lošimus, nuostoliai yra arti milijono eurų. Lygiai taip pat nėra aišku, kaip bus toliau atsidarius salonus, nes darbuotojai grįžta iš prastovų. Vėlgi reikia galimybių paso, natūralu, kad žmonių srautas bus mažesnis, aš asmeniškai dėl to džiaugiuosi, mažiau žmonių praloš pinigų, na, bet kaip sieksis jam yra visiškai neaišku. Ir čia jau ateina tie klausimai, kurie buvo eskaluoti daug metų, bet už uždarų durų. Kabinotose valdininkų, politikų, dabar mes apie juos galime pasikalbėti viešai ir pats Samuilas Kacas apie tai kalbės. Vienintelis dalykas, aš noriu, kad jūs atskirtumėt, ką sakau nuo šios akimirkos, ką sakau aš ir ką sako jis, nes mano žodžiai ne visada bus jo minčių apibendrinimas, aš pasistengsiu tiesiog jums paaiškinti kontekstą. O kontekstas yra labai paprastas, tai yra atsitiko taip, kaip daug kur Lietuvoje, na pavyzdžiui, kalbant apie priekybos tinklus, kur maksima užima liūto dalį, lygiai taip atsitinka ir su lošimais. 2001 metais legalizuojami lošimai ir čia atsiranda didieji žaidėjai, kurie iš principo pasiema liūto dalį rinkos. Tai į kazino verslą ateina Estų Olympic kazino, mes pasikalbėsime kodėl yra sukūriami tokie milijoniniai įstatinių kapitalų reikalavimai, vietos žaidėjai paprasčiausiai tokių pinigų neturi, sudėtinga konkuruoti,
kalbant apie nuotolinius lošimus, čia išsiskiria Top Sportas su Gintaru Staniuliu, kuris šiuo atveju klesti dėl to, kad labai stipriai auga online lošimai. Daugiau nei pusę rinkos yra paėmęs Top Sportas ir apskritai Samuilas Kacas papasakos vėlgi labai lietuviškas variantas, kai trys bendrovės, Orakulas, Top Sportas ir Antano Guogos valdoma bendrovė, trys verslininkai realiai pasidalina lošimų rinką, visi kiti bando ją pakliūti, tačiau nepavyksta dėl to, kad tiesiog yra neišduodami leidimai, prasideda sprendimai teismuose, konstitucinis teismas imasi nagrinėti, žodžiu, vieni šiltnamio sąlygomis veikia pusę metų, atsiprašau, 5 metus, beveik be konkurencijos, o kitiem tenka žiūrėti, na, o paskui startavus labai sudėtinga yra pasivyti. Na ir mes, jeigu kalbėtume apie lošimus salonus, čia jau Samuilas Kacas tampa vienvaldžių lyderiu, jisai turi konkurentų, bet jų nėra daug. Aišku, jisai sako, kad čia yra nelyginama dėl to, kad visi turėjo vienodą starto pozicijas ir galėjo vienodai konkuruoti. Aš galbūt tai nesigilinsiu, aš manau, kad apskritai nėra normali situacija, kai lošimų rinka yra taip oligopolizuota. Dar daugiau yra sričių, kur apskritai mes galime kalbėti apie monopolį, tai yra loterijos Olifėja ir jeigu mes pasižiūrėtume visus loto ir panašiai, jūs puikiai tai žinote, beveik visa loterijų rinka Lietuvoje, beveik 100% yra būtent kelių žmonių rankose ir vėlgi klausimas, kaip taip atsitiko ir kodėl tos konkurencijos realiai nėra. Na, iš savo pusės aš galiu dar vieną dalyką įdomų pridėti, kad pats Samuilas Kacas yra bendras savininkis verslo, tai yra TTT bendrovės akcininkas, taip pat yra ir Gintaras Staniulis, kuriam priklauso, pavyzdžiui, tas pats Top Sportas. Na, tai jūs įsivaizduokite, kiek tai yra suvelta situacija. Tai yra, žmogus valdo 2 tiesioginius konkurentus, nes Sibetas konkuruoja su Top Sportu ir tas pats žmogus yra akcininkas ir ten, aš paklausiu irgi, kodėl taip atsitiko. Taip pat yra daug klausimų, kalbant apie lošimų priežiūrą. Žodžiu, mes apie visą tai kalbėsime. Ta situacija, nežinau, kiek apie tai yra kalbama, kiek jūs matote tą realią rinkos analizę, bet ta situacija yra tokia. Yra keletas kertinių žmonių, kurie realiai turi pakankamai didelę įtaką ir turi liūto dalį lošimų rinkos Lietuvoje. Tai yra labai turtingi ir labai įtakingi ir galingi žmonės. Na, o lošėjų interesai aš bijau, kad yra kažkur trečiam plane. O pirmam plane yra interesai kaip augintis ir saugoti savo verslus ir savo pelnus. Įstatymas draudžia. Įstatymas. Įstatymų sugalvojo žmonės. Reiškia, tuo metu, reiškia, mūsų gretose vat, žaidimo tos industrijos, jinai vystėsi, išsivystė, viskas tada tvarkoj buvo. Buvo keletą žmonių, kurie dirbo ir struktūrose, ir vadovaujančius darbus. Buvo, jie buvo bendrasavininkai, bet jau pensijoje. Tam tikrų abų ir taip toliau. Nu, iš tikrųjų, buvo išprūsę žmonės, turėjo tam tikrų ryšių. Aš tuo metu buvau toks, nu kaip pasakyt, nebuvau to tokio savotiškai aukšto, nu, teisinio, intelektualinio, kažkokio lygio ten pilietis, kad galėčiau atstovauti. Tai ką jūs manęs klausėt, aš jums atsakau, kad buvo keletas tokių žmonių, taip, ir tai nebuvo vien kauniečiai, sakykime, ar ne, nu ir žmonės iš tikro dirbo, stengiasi, kaip sakant, bendravo su kitais žmonėm ir aiškino ir taip toliau, ir paskui kažkaip tai visgi man toks vaizdas, kad buvo ir bandymų anksčiau netgi, negu 2001, bet kažkaip pirmi metai, bet užgesdavo jie. Ir finale atėjo tas momentas, kaip sakant, ir tiek, ir čia aš supratau ne tik mūsų pastangos, tai buvo pastangos ir iš išorės, ta prasme, Estijos operatorius Olympic kazino labai norėjo irgi. Tu sukiesi viršui finansuose, bet nematai, kas dedasi čia. Pas mane malasi 1000 žaidėjų, dirba 500 dalintojų. Kad ir kaip sektusi, pralaimėjimas neišvengiamas. Tiesiog ne tas jėgų santykis. Jie iš karto per įstatymą, reiškia, įteisino milžiniško dydžio įstatinius kapitalus, kad iš karto atriboti vietinius verslininkus. Iš karto, nes to verslų užsiminėjo nekokie gigantai.
Ir jiems pasisekė šitą padaryti. Ne va, tai Estijoje, pavyzdžiui, mažesni tie įstatiniai tuo metu buvo, tai jau jie suprato, kad konkurencija per didelė. Jie nenorėjo konkurencijos. Tai ką jie padarė? Našiausiai renginiai minimizavo konkurenciją iš karto. Ir, vat, ir ta homogeninė rinka neribotų lošimo. Didžiausias pajamas ir didžiausias socialinės, kaip sakant, problemas Lietuvai. Bet tuo metu niekas nieko nesuprato, suprantat. Ir gavosi, kad ir salonuose, ir lošimo namuose neribotų lošimų kazino įrenginiai visur. O taip dabar yra ir Estijoje, ir Latvijoje. Ir iš tikrųjų, jau kaip atėjo šitie laikai, buvo daromi tyrimai ir paaiškėjo, kad jie yra Europos lyderiai ant problemų, nes yra tyrimai specialūs, kurie Lietuvoje nedaromi valstybės dėl kažkokių priežasčių nesuprantamų. Vatė, jie lyginami kas 3-4 metus, tiesiog kokia pas tave situacija, pagal įvairius parametrus, šitas pas kaip žmogus darytų tyrimus, sau, grinai, profilaktiškai. Apie ką kalba pašnekovas, aš pabandysiu trumpai paaiškinti, nes man atrodo, kad gali būti sunku suprasti. Taip pat aš sutrumpinsiu tai, ką jis kalba pakankamai išsamiai iliustruodamas pavyzdžiais. Yra keli reguliavimo modeliai. Vakaruose lošimai yra skirstomi pagal jų žalą ir pavojingumą visuomeniai, pagal rizikas. Rytuose, na, pavyzdžiui, Rusijoje daugiausia, bet lygiai taip pat ir Baltijos šalyse, Latvijoje, Estijoje, taip pat ir Lietuvoje, lošimai taip neskirstomi. Kur atsiranda problemos? Tai jeigu mes kalbame, pavyzdžiui, apie lošimo aparatus, yra A kategorijos aparatai ir B kategorijos aparatai. Kai mes kalbam apie B kategorijos aparatus, tenai yra ribota suma, kurią tu gali, tiesiog iš kurios gali žaisti, 50 euro centų ar euras, ir laimėjimas taip pat yra griežtai ribotas. Iki 200 kartų tu gali laimėti. Na, tai paprastai sakant, jeigu žmogus atėjo pažaisti, kad ir iš didžiausios sumos, iš vieno euro, jisai daugiau tenai neprimėtis. Atsinešė, pavyzdžiui, 200 eurų, jis tuos 200 eurų praloš, kažkiek iš tų 200 eurų grįš, jis juos garantuotai praloš per ilgesnį laiką, už tai jeigu jis einate lošti, jūs turite žinoti, kad jūs tiesiog pralošit. Bet jis negali paimti ir, pavyzdžiui, pastatyti 200 eurų iš karto. Jis negali paimti ir sakyti, žiūrėkit, aš manau, kad man kitas sukimas aparate bus sėkmingas ir štai aš prieš tai pralošiau, dabar atsilošiu per vieną kartą. Dumbass. Durnas? Azartas čia yra tam tikra prasme ribojamas, žala irgi. Kai mes kalbam apie A kategorijos aparatus, ten jau situacija yra visiškai kitokia. Tai yra ir galimybė statyti žymiai daugiau, iš principo neribotai, kazino apsisprendžia, kokius limitus taikyti. Ten atsiranda galimybė ir laimėti žymiai daugiau, jau nebėra tokio dalyko, kad tu gali laimėti iki 200 kartų. Yra netgi ta kaupimo sistema, kai yra kaupiamas aukso puodas, kaip jau yra minėjau, jackpotas, ir žmonės atėję įsivaizduoja, kad žiūrėkit, aš galiu laimėti 100 tūkstančių. Reikia sukti daugiau, na ir viskas jau vyksta skaitmininiu būdu, jeigu B kategorijos aparatai daugumo yra tiesiog besisukantis būgnas, mechanika, tai čia labai didelio skirtumo ar žaisti kazino ant žeminėme, ar žaisti namuose, kompiuterių iš tikrųjų nebelieka, visa tai yra kompiuterinė technika, algoritmas ir programa. O tai taip pat labai patogu. Ir čia prasilošti galima labai labai greitai. Tai apie ką kalba Samuilas Kacas, jisai sako, aš nesuprantu, kodėl taip yra padaryta, nes tada problemos pasidaro labai aštrios, žmonės gali labai greitai pralaimėti labai didelės sumas, konkuruoti B kategorijos aparatams su A kategorijos aparatais pasidaro per daug sudėtinga, na tiesiog žmonės supranta, kad už tą pačią sumą jiem yra sakoma, žiūrėk, čia tu laimėsi iki 200 kartų, o ten tu gali laimėti tūkstančiais kartų didesnius prizus, apimti azarto jie eina tenai ir jie palieka žymiai didesnės sumas ir įgyja žymiai didesnės problemas. Iš tikrųjų, tame yra labai daug tiesos ir kai buvo kalba apie antžeminius lošimus, salonus ir lošimų salonus, kuriuose yra B kategorijos aparatai, ta problema tokia aštri dar nebuvo, dėl to, kad vis tiek egzistuoja labai aiški kontrolės sistema, patekimo sistema, na, iš tikrųjų, žmonės į kazino, na, aš nežinau, neįsivaizduoju, kad ten labai daug žmonių ateitų, tiesiog iš smalsumo ar panašiai, jeigu ateina greičiausiai pabando ir tai daro retai, yra žmonių, kurie turi problemų, yra žmonių, kurie tenai galbūt lankosi dažniau, toks pastovus kontingentas, bet su lošimais online, į kuriuos yra kviečiami vis jaunesni ir jaunesni žmonės. Taip, mažiausias statymas yra 10 euro centų, didžiausias yra 100 eurų.
Ir tai kaip ir maždaug viskas, ką jums absoliučiai reiktų apie šitą žaidimą žinoti. Tai dabar tiesiog mes smagiai prasuksime šitą slotą, pažiūrėsime, ką jis mums gali suteikti. Tikiuosi, aš būtas susimokėjai. Būtent šita sistema, jinai tampa pražūtinga. Dėl to, kad žmonės gali pralošti milžiniškas sumas per labai labai trumpą laiką ir kiekvienas operatorius, kiekvienas lošimo organizatorius, kiekvienas legalus ar nelegalus online kambarys lošimo, jis yra suinteresuotas, kad pinigai per kuo trumpesnį laiką būtent liktų pas juos, o ne pas konkurentus. Ir čia prasideda tikras pragaras, apie ką kalba Samuilas Kacas. Jis labai atvirai sako, jeigu sistema išliks tokia, kokia yra dabar, jinai yra visiškai išbalansuota, tai bet kuriuo atveju mes galime artėti prie to, kad problemos pasieks tokį mastą, jog paprasčiausiai azartiniai lošimai gali būti vėl draudžiami arba valstybė gali perimti juos į savo ranką, sukurti valstybės monopolį. Ir dar vienas dalykas, kodėl jis kalba apie latvius ir estus, kai 2001 metais buvo legalizuoti lošimai čia Lietuvoje, dėl to, kad Latvijoje ir Estijoje jau 8-9 metus legaliai buvo galima lošti, Lietuvoje tai buvo didelis argumentas, kad tie, kas nori lošti, važiuoja kaimyninės valstybės. Be jokios abejonės, čia atėję žmonės iš verslininkai, iš kaimyninių šalių, jie turėjo ir didelius pinigus ir aiškiai žinojo, ko jam reikia, kad jie galėtų kuo greičiau uždirbti kuo didesnius pinigus. Ir jie to pasiekė. Tačiau nebuvo labai rimtai galvojama, kokios tai bus pasiekmes visuomeniai. Dar daugiau, nebuvo labai rimtai galvojama, kaip visa tai atsilieps, kai lošimai persikels internetinę erdvę. Tai lygiai tas pats su alkoholiu, net jeigu ir leistų, sakykime, degtinę ir spiritą prekiauti, sakykime, šalia stovėtų, bet kaina būtų vienoda, už litrą spirito ir už litrą degtinės. Tai akivaizdu, kad tautietis pirktų spiritą, atsiskiestų, o kitas gal bandytų įgerti tą spiritą gryną. Tai automatiškai degtinės pramonė baigtų funkcionuoti. Tai šitoj vietoj valstybė supranta, gerai supranta ir spirito neleidžia pardavinėti iš viso, reiškia, gėrimui. Tik tai medicininės tikslais ir tai turbūt ribotais kiekiais, tai va, žmogui. Tai toks ir skirtumas. Kam tiek daug spiritinių gėrimo? Buvo taip smagu. Taip ir bus dar smagiau. Iš vienos pusės jūs teisybę sakot, iš kitos jūs klystat. Ar iš loterijose susijusią įmonę Olifėja praktiškai turi, nu šitą grupę, Olifėja Oloto turi beveik 100% rinkos. Tai paprastai tai yra nu, dalykai, kurie jau sulaukia valstybės institucijų dėmesio tam tikrų, kurios tai neleistina. Tokio lygio koncentracija, aš taip galvoju, nes jie gali daug ką diktuoti, praktiškai viską. Tai tokia situacija negalima civilizuotoj valstybėje, netgi draudžiama. Tai viena. Dabar jūs manęs klausėte dėl Sibeto, tai aš jums noriu paaiškinti šitą vietą, kad Sibetas yra tik tai bendrovės ženklas, antras, būtent nuotoliniam lošimam. Tai yra ta pati bendrovė, kuri gavusi yra licenciją, automatam tiem B kategorijos ir leidimas. Lietuvoje buvo taip legalizuota, kad jeigu tu turi licenciją ir tu turi nemažiau ten tiek tai lošimo namas vienas arba 10 salonų arba 20 lažybų punktų arba totalizatoriaus, man atrodo, 5 punktus, tai tu įgyji teisę į leidimą. Ne licenzija, leidimą vykdyti nuotolinių lošimų veiklą, įgyjį. Tai ir viskas. Tai ta prasme, čia ženklas yra. Dabar, kalbant apie, ką jūs dabar sakot, tai taip, yra dalis teisybės šitam pasakyme, sutinku. Vat, ir tai yra dalykai, kaip pasakyti, nagrinėtini. Toliau aš paklausiu apie tai, kaip taip atsitiko, kad kelių žmonių rankose susitelkė praktiškai visas Lietuvos lošimų verslas. Na ir čia jau mano pašnekovas atsakė labai labai aptakiai. Būtent dėl to aš norėčiau kai kuriuos dalykus papildyti. Iš vienos pusės jūs teisybę sakot, iš kitos jūs klystat. Ar iš loterijose susijusią įmonę Olifėja praktiškai turi, nu šitą grupę Olifėja Oloto turi beveik 100% rinkos.
Tai paprastai tai yra dalykai, kurie jau sulaukia valstybės institucijų dėmesio tam tikrų, kurios tai neleistina. Tokio lygio koncentracija, aš taip galvoju, nes jie gali daug ką diktuoti, praktiškai viską. Tai tokia situacija negalima civilizuotoje valstybėje, netgi draudžiama. Tai viena. Dabar jūs manęs klausėte dėl Sibeto, tai aš jums noriu paaiškinti šitą vietą, kad Sibetas yra tik tai bendrovės ženklas, antras, būtent nuotoliniam lošimam. Tai yra ta pati bendrovė, kuri gavusi yra licenciją automatam tiem B kategorijos. Ir leidimas. Lietuvoje buvo taip legalizuota, kad jeigu tu turi licenciją ir tu turi nemažiau ten tiek tai lošimo namas vienas arba 10 salonų arba 20 lažybų punktų arba totalizatoriaus, man atrodo, 5 punktus, tai tu įgyji teisę į leidimą, ne licenciją, leidimą vykdyti nuotolinių lošimų veiklą. Įgyji. Tai ir viskas. Nu kur jau viskas? Kiek galima leisti va tokius dalykus ir kiek galima toleruoti. Va, nes esant tokiai situacijai, kokia jinai yra, įgaunama teisė diktuoti sąlygas. Bileto kainas, pavyzdžiui, ir taip toliau ir panašiai. Tai čia daug klausimų, sakau, mes nesam tie specialistai tokio lygio konkurencijos klausimuose, va, bet čia yra. Kaip tai buvo padaryta, tai čia, kaip sakant, jau nieks nepasakos per daug, bet kai tu matai, kaip juda ten teisės aktai ir supranti, ką tai reiškia, tai kyla vat, visokių klausimų, iš tikrųjų, kyla, taip. Na, aš čia nežinau, kiek pašnekovas yra nuoširdus, man atrodo, kad visi labai nori diktuoti, kažkas nori diktuoti savo palankias sąlygas, aš kalbu apie nuotolinius lošimus, kažkas nori diktuoti palankesnės sąlygas lošimo automatų salonam, kažkas kazino, kažkas loterijom. Kalbant apie Olifėją, čia viskas yra paprasčiau, nors vėlgi ne viską jūs rasite, netgi pasitelkę Google. Tai kalbant apie Olifėją, tai yra verslas, kuris sukurtas 92 metais Lietuvai vos tik atgavus nepriklausomybę. Esminis kertinis žmogus čia yra Antanas Muraška, kuris iki to laiko dirbo aukštų sporto funkcionieriumi, dar sovietiniais laikais, na, pamatė puikią nišą ir ją užėmė. Užėmė taip, kad niekas kitas iš principo ateiti ir pakonkuruoti negali. Daug rašyta, tiesą pasakius, jeigu jūs paieškotumėte oficialios Antano Muraškos biografijos, aš labai abejoju, ar jums pavyktų tai lengvai gauti, bet jo kelias yra būtent toks, nuo 92 metų jis yra bendrovės Olifėja akcininkas, 51% bendrovės akcijų priklauso tautiniam olimpiniam komitetui, na, o likusios akcijos yra padalintos tarp 5 akcininkų, iš kurių aišku svarbiausias ir įtakingiausias yra Antanas Muraška. Štai čia jūs matote, kad Antanas Muraška uždarai akciniai bendrovei Olifėja vadovauja nuo 92 metų gruodžio 2 dienos. Na ir jeigu pasižiūrėtume, kokie dar verslai yra susiję su Antanu Muraška, na, matote, kažkam jisai vadovavo punktinė linija, tai yra istoriniai duomenys, kažkam vadovauja iki šiol, bet kuriuo atveju Antanas Muraška yra žmogus, kurio turtas vertinamas apie 30 milijonų, galbūt daugiau, sunku tai pasakyti labai labai tiksliai. Na ir dar vienas labai svarbus dalykas, jeigu mes pasižiūrėtume į Olifėjos pajamas, pernai jos šiek tiek krito, bet jos vis tiek buvo apie 80 milijonų eurų per metus. Gerai, aš suprantu, kad kai mes kalbame apie lošimus, tai apyvarta toli gražu nėra pagrindinis finansinis rodiklis, nes tu gali labai daug surinkti įvairių statymų ir paskui, jeigu tu išmoki dar daugiau, tai ta didelė apyvarta gali reikšti tau labai didelius nuostolius. Tai tiesiog, kad jūs suprastumėte, pernai Olifėja grynojo pelno uždirbo apie 5,5 milijono eurų, kiek daugiau, 5,6 milijono. Dabar, ar tai yra daug ar mažai? Palyginimui, na, aš, pavyzdžiui, radau TTT kazino pelną grynai už 19 metus. Bendrovės pelnas 2019 metais buvo kiek didesnis negu 3,5 milijono eurų. Tačiau čia svarbus ir dar vienas dalykas, tai yra bendrovės apyvarta. Jeigu mes pasižiūrėtume, ji yra daugiau negu 2 kartus didesnė už bendrovės Olifėja apyvarta. Dalis tų pajamų yra iš online lošimų, tačiau pagrindas bendrovės pajamų yra būtent B kategorijos lošimų automatų salonai. Galite įsivaizduoti, kiek Lietuvoje žmonės mėgsta lošti.
top sportas, kaip atrodo tarp visų šitų žaidėjų. Tai yra gigantas, 400 milijonų eurų apyvarta, 19 metais daugiau negu 13 milijonų grynasis pelnas, tai daugiausiai iš to, ką aš vardinau, lyginau su kitomis bendrovėmis ir aš nebijoju, kad 20 metais jų pelnas ir apyvarta turėtų didėti dėl to, kad top sportas yra būtent dėl to toks sėkmingas, kad jisai specializuojasi sparčiai augančiuose nuotoliniuose lošimuose. Kodėl tai svarbu? Todėl, kad lošimai Lietuvoje nėra sritis, kur būtų konkurencija. Tiesiog atėjo keletas rimtų dėdžių, išsidalino rimtus finansinius rautus, na ir dabar jau tarpusavį aiškinasi, kur kas yra kaltas, ką reikėtų daryti ir panašiai. Šitoje vietoje aš sakyčiau, kad man Samuilas Kacas šiek tiek primena, žinot, kai būna susirenka mafijos šeimos ir toks vyresnio amžiaus donas sako, žiūrėkite, galbūt mes užsiminėkime savo tradiciniais dalykais, kokiais nors nelegaliais lošimais, reketu ir nežinau, kokiais nors ten kontrabandos verslais, bet prie narkotikų rankų nekiškite. Tada ateina jauni, drąsūs, ryštingi naujos kartos nusikaltėliai ir sako, žiūrėk, senuk, tu mum nebeaiškink, mes čia užsuksim viską taip, kad pinigai pradės kapsėti kišenę dar greičiau ir dar didesniais kiekiais. Kaip mes iki šito priejom? Nežinau. Ir panašu, kad taip yra. Lošimų rinka šiuo metu iš tikrųjų skrieja tokiu greičiu ir be jokių stabdžių, kad yra atsirandanti reali rizika, kad tas traukinys tiesiog nuvažiuos nuo bėgių. Apie tai kalba Samuilas Kacas, čia mūsų požiūriai sutampa. Tai yra, iš principo, mes artėjame prie situacijos, kai valstybė gali būti priversta priiminėti sprendimus, matydama, kokia yra žala, kokia yra nevaldoma situacija, priiminėti sprendimus, kurie bus drastiški. Ir dar vienas dalykas, kuris yra labai svarbus, mes galime pakankamai užtikrintai sakyti, kad tai, ką valstybė priiminėjo dažnu atveju iki šiol, kalbant apie azartinius lošimus, tai buvo sprendimai, kurie buvo išimtinai naudingi vienam ar kitam rinkos dalyviui. Čia tas pats Samuilas Kacas, pavyzdžiui, kalba apie nuotolinių lošimų verslą ir tiesiog paaiškina, kodėl Sibetas yra toks mažiukas palyginus su tuo pačiu top sportu. Reiškia, sakykime, nuotoliniam atsiradus, ar ne, tai tiesiog mūsų konkrečiai automatų sektorius B, jisai tiesiog kaip įkaltas stovėjo vietoj ir nebeaugo. Tai nebeaugo nei salonai iš esmės, nors kiek reikšmingai, nei pajamos bendrosios. Tai sviravo gal 2-5%, tik tai viskas. Tai čia paskutinius tos 4-5 metus. Karantinas, kaip pareguliuos, sunku pasakyti, nes nedirbta 7 mėnesiai. O dabar tik tai prieš kelias dienas paleido ir tai su galimybių pasais. Tai čia labai sudėtingas klausimas. Dabar kas liečia, tas pats ir lošimo namus liečia. Ir tas pats liečia lažybų punktus ant žemės. Ant žemės. Dabar kas liečia nuotolinius, tai be abejo, kai nėra ant žemės pasiūlos, ar ne, ir kai tų ribotų lošimų automatai nefunkcionuoja, taip, nėra. Jie ant žemės tokį buferį turėjo, kad, kaip sakant, nuo tų neribotų šiek tiek atitraukė žmonės ir visai ne šiek tiek. Tai vat gavos tokia situacija, kad stebint, kai vienoj vietoj yra pasiūla jau, ne kaip ant žemės, reguliavimas ant žemės visiškai kitoks. Kai nuotolinė erdvė visi vienodi ir tu užėjai į tą patį tinklalapį ir paaiškėjo tokia situacija, kad B kategorija užima 1%. Tai aš jums atsakymą daviau dabar, ką reiškia atraktyvumas, ar ne? Tu iš tų, kuriems patinka pralošti. Pats gyvenimas pralošimas reikalas. A kategorijos automatai, kurių Lietuvoje šiuo metu vat, yra 500 ten eilės, užima 54% nuotolinėje erdvėje. Jūs įsivaizduokit. Reiškia, augimas po 100% į metus. Tai aš jums kažką atsakiau, ar ne, ką tai reiškia iš vis. Tai viena, lažybos užima 38,8, man atrodo, už 20 metus. Nu,
nepamenu, ar už pirmą ketvirtį, man sunku pasakyti dabar šių metų, bet va tokie skaičiai. Tai vienu žodžiu gavus taip, kad nuotoliniai erdvėjai dominuoja neriboti lošimai, tas akivaizdu, atraktyviausias po sektorius, tas irgi akivaizdu. Nu, va, aš jum ir atsakiau, kaip sakant, kaip klostosi ta situacija. Jūs, kaip suprantu, irgi turite nuotolinių lošimų ženklą Sibet, jūs galite palyginti. Tai jisai augo, sakot, lošimo aparatai neauga, tenai auga? Taip, tenai jis auga ir auga pakankamai reikšmingai, bet mes turim kalbėti apie kitus dalykus. Mes turim kalbėti apie turinį, kieno sąskaita auga, kodėl auga jo, ir kiek turi augti dar. Čia per sunkus klausimas! Įvardinu problemą, nes paprasčiausiai žmonės per tą laiką turi galimybės žymiai daugiau išleisti pinigų. Ir kai žmogus nebeturi pinigų savo būtinom išlaidom padengti, taip, konkrečiai, reiškia, maistui, vaikui į mokyklą, sumokėti už komunalines paslaugas, tada mes turim problemą jau. Tai aš ir noriu pasakyti, nu, visur yra kažkoks tai saikas, ar ne? Šiučingas pacientas. Visai kita aplinka, kadangi tu vienas esi, šalia tavęs žmonių jokių nėra, tu bendrauji, kaip sakant, per atstumą, ar ne, nieko nėra prie tavęs, tu sėdi kažkur tai, ar ne, nu, ir žaidi. Tai dabar dėl rinkos struktūros, tai aš jau esu paminėjęs, kadangi tie duomenys neskelbėmi, ar ne, tai šiaip sau tu jų neturi, anksčiau tai buvo skelbiama, dabar tik tai bendrai pagal rūšys ir viskas. Čia neina jokia kalba apie kažkokius, tai kaip jums pasakius, neina kalba apie konkurenciją ar nekonkurenciją, bet šiuo atveju kalba eina apie tai, kad tos bendrovės, kurios realiai be konkurencijos išdirbo 5 metus, ar ne, jos užvaldė yra rinka visiškai. Ir tiek žinių. Tai aš, pavyzdžiui, nežinau, išbėgęs į trasą, sakykime, sportininkas, ar ne, kad jis sugebėtų 5 ratus atvinioti ir laimėti. Aš tokio atveju nežinau, nebent insultą ar infarktą gautų tas, kuris išbėgo anksčiau. Jokių kitų šansų nėra. Tai noriu pasakyti, kad, kaip sakant, kokia valstybė, tą mes ir turim paprasčiausiai, jeigu tai toleruojama ir galima tokius dalykus daryti, ar ne, ir tai žinoma, kas ir kaip, tai skaitykim, kad tvarkoj, tai žinom, kur gyvenam. Tai va, o jeigu tai yra visgi normali valstybė, tai turėtų būti kitaip. Tokių atvejų negalėtų būti. Dabar, kur jūs lyginot dėl tų automatų ir šito atveju, visiškai skirtingi dalykai, kadangi į starto liniją stojo visi vienu metu. Ir, kaip jūs sakot, kas pavėlavo, tas nespėjo. Bet kas dirbo, tas, kas stojo į trasą, bet čia tu negalėjai stoti net į trasą paprasčiausiai, nes buvo uždarytas reikalas 5 metus. Uždarytas ir jie uždaroje erdvėje darbavosi. Ir sukaupė iš tikrųjų didelį, labai didelį, sakykime, unikalių klientų skaičių. 2010 metais Top Sportas tapo pirmoji bendrovė, kuriai buvo leista užsiimti lažybomis. 2011 metais tai buvo leista ir bendrovė Orakulas, taip pat Tony Bet. Ir, na, ir viskas, ir daugiau niekam tokie leidimai išduoti nebuvo. Kada prasidėjo teisiniai ginčiai, kodėl trim bendrovėm yra sukurtos tokios šiltnamio sąlygos, generalinė prokuratūra šituos sprendimus ėmė skūsti. Ir tiesą pasakius, generalinė prokuratūra visur laimėjo. 2014 metais praktiškai visos instancijos teismų buvo apeitos ir kilo labai reali problema, kad tos bendrovės tiesiog bus uždarytos. Tada, na, labai skaidri ir sąžininga partija, Tvarka ir Teisingumas, kreipėsi į konstitucinį teismą. Ir konstitucinis teismas dar 2 metus aiškinosi, ar štai šitie suteikti leidimai neprieštrauja konstitucijai. Tiesiog supraskite, visą tą laiką jokios kitos bendrovės negalėjo ateiti į rinką, 3 bendrovės tenai veikia oligopolijos sąlygomis. Na ir vėlgi, konstitucinis teismas nepriėmė jokio sprendimo, todėl kad 16 metais Seimas, tuo metu vyriausybei vadovauja Algirdas Butkevičius,
priema sprendimą, pagal kurį na, nustatomos sąlygos, kam yra leidžiama užsiimti štai tokiais nuotoliniais lošimais ir lažybomis. Na, kur yra problema, kad trys žaidėjai rinkoje, tuo metu jau ten pasikeitė savininkai, pirkta, parduota, ten kreitėsi krūvą reguliavimo dalykų, bet tos bendrovės jos buvo jau susirinkusios savo unikalius klientus, tų klientų buvo daug, buvo žinomi prekės ženklai ir jie tiesiog iš karto nuo pirmos dienos galėjo toliau vykdyti naują pasiūlą įvairiausių lošimų, žaidimų ir taip toliau, žodžiu, viską, ką leidžia įstatymas. Tuo tarpu tokios bendrovės kaip ta pati TTT kazino, na, jinai turėjo steigti naują prekės ženklą, Cbet, bandyti jį prastuminėti ir aišku, tai sekėsi pakankamai sunkiai, nepaisant to, kad jisai auga, nepaisant to, kad mano akimis tai yra turbūt viena agresyviausių reklaminių kampanijų, mes apie tai pasikalbėsime, kiek tai neperžengia etikos ribų ir ką jinai yra nutaikyta, bet bet kuriuo atveju net ir su tokia agresyvia kampanija daug rinkos užimti nepavyko. Ir aš puikiai suprantu, aš nesu naivus, kad Samuilas Kacas šiuo atveju kalbėdamas gina savo verslą, bet jisai gindamas savo verslą nėra labai toli nuo tiesos, nes tiesą pasakius, tai, kas vyksta ant žemės, ypač kalbant apie B kategorijos lošimo automatus ir salonus, tai iš tikrųjų yra tam tikra prasme saugiklis. Lošimai bendrai yra blogai, tai yra mono pozicija. Ko ten privaliai? Jie manęs nekes. Klausykit atidžiai. Velniškai pasistengsiu, kad jie jūsų nekestų. Ir aš puikiai matau, kad iš tikrųjų tas traukinys važiuoja labai dideliu greičiu ir tolsta. Galbūt Samuilui Kacui yra sudėtinga įvytis ir tada jis pradeda kalbėti apie tas problemas, kurios yra akivaizdžios. Bet jeigu prieš mane sėdėtų, pavyzdžiui, tas pats Gintaras Staniulis, arba jeigu ten sėdėtų Muraška arba kiti žmonės, jie greičiausiai apie tai net nekalbėtų. Jie sakytų, žiūrėkit, jokių problemų nėra, viskas yra labai gerai, viskas puikiai reglamentuota. Beje, Seimui kaip tik pateiktas buvo vėl iš naujo sporto įstatymas, vėl yra nauji ten pakeitimai, kalbant apie loterijas, čia ta tema yra neišsimama ir turbūt didžiausia problema yra tai, kad na, valstybė nėra geras šeimininkas. Atvirai pasakius, jinai nėra nei kalbant apie žaidėjų apsaugą geras šeimininkas, nes jie nėra tinkamai apsaugoti, limitavimas tą beje taip pat rodo, mes apie tai netrukus pasikalbėsim. Lygiai taip pat jinai yra neipatingai geras šeimininkas, kalbant apie savo finansinius interesus. Tai yra iš principo sistema, kur yra žymiai palankesnė keletui verslininkų, o ne valstybei. Laikas spaudžia, aš man labai norėjau, kad jūs suprastumėte, kodėl aš kalbuosi ir apie ką aš kalbuosi. Aš manau, kai vienas iš pagrindinių žmonių lošimų versle pats kalba apie tokias problemas ir tai daro atvirai, aš manau, kad vien jau dėl to verta susitikti ir pasikalbėti, niekur kitur jūs to neišgirsit. Bet pabaigai aš vis dėlto noriu įdėti tuos keletą esminių klausimų, kuriuos anonsavau ir čia aš tiesiog padarysiu labai paprastą dalyką, tai yra paimti esminiai mano klausimai, sutrumpinti atsakymai Samuilo Kaco, na ir viskas, ir po to mes tiesiog atsisveikinsime iki kitos savaitės. Jeigu tie didieji jungtinės karalystės, Amerikos, nežinau, ten vakarų Europos licenzijuoti lošimų organizatoriai, jie tampa prieinami tokiais būdais per VPN'us ir panašiai lošėms, bet gal tai nėra blogai, kodėl, pavyzdžiui, mūsų lošimų organizatoriai gali būti geresni už kokį nors ten B365 ar kokį nors ten William Hill ar panašiai. Na, matot, čia jau yra valstybės prerogatyva, kaip jinai mato. Anuo laiku įstatymų leidėjas matė paprastai. Reikalas yra tame, kad visa bazė iš esmės nuotolinių lošimų užsienio tų kompanijų, apie kurias jūs kalbate, yra ne Lietuvos jurisdikcijoje. Kitaip tariant, ir darbo užmokesčiai, ir darbo jėga, didžioji jų dalis yra kažkur tai. Ar neapmokestinamose zonose, ar kur. Tai, sakykime, Lietuvai vienintelė vos nenauda yra ta, kad sumokės mokestį lošimų, ką čia darė, pelną kažkokį ir tuo ir baigėsi. Tai anuo metu įstatymų leidėjas visgi skaitė paprastai, kad nereikalinga per daug gal tos pasiūlos, sakykime, ir tos besaikės konkurencijos, tai tu kažką padaryk Lietuvoj, nu, investuok pinigus, padaryk ant žemės kažką, tai kad daugiau darbo vietų būtų. Kad liktų pinigų daugiau Lietuvoje, nes dabar gaunasi, kad tikrai didelė dalis pajamų išplaukia iš Lietuvos, taip, išplaukia, būtent, kaip minėjo, už visokias paslaugas, už ką nori, o jeigu, kaip sakant, akcininkai nėra Lietuvoje, tada ir šita dalis išplaukia. Yra limitai, kiek tu gali lažybose statyti, tu negali pastatyti milijono, ar ne?
Ir jeigu yra dalis žmonių, kurie laimė, aš suprantu, kad jie gali naikinti dalį pelno. Bet įsivaizduokit, pasilikti juos, tai parodyti tos pavyzdžius, parodyti tos žmonės, galų galę sakyti, žiūrėkit, nu mes šiek tiek susimažinam pelną, bet mes turime sveiką ekosistemą, kaip kokiam nors pokeryje, kur yra laiminti žaidėjai ir taip toliau. Kodėl to nėra? Aš jums atsakysiu, kiek mano, nu, sakykim, protas, sakykim, man leidžia tą padaryti. Tai yra suderinti reglamentai tų žaidimų, ar ne, ir taip toliau. Ir tų vadovaujas reglamentais, taisyklėmis, taip toliau. Tai tą, ką jūs sakote, jeigu tai atitinka pilnai, tai viskas ir tvarkoj, tai taip ir turėtų būti. Bet nereikia idealizuoti ir tų žaidėjų, nereikia idealizuoti, kadangi visokių atvejų būna, jūs žinote, kad būna ir sukčiavimo, ir ko tik nori. Va, tai čia toks yra dalykas, sakyčiau, labai panašu į bankinę veiklą. Žinot, turi būti labai, kaip sakant, informuotas, nes ir labai teisingai taikyti tas, sakykime, profilaktinės priemonės, kadangi visgi tie žaidėjai yra stebimi ir, ta prasme, kalba eina apie didelius pinigus ir tu turi labai įdėmiai visus tos procesus stebėti, rinkti medžiagą ir panašiai, kaip jie elgiasi, iš kur, kas, kaip. Čia nėra toks paprastas dalykas, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Ir tu iš visų tų dalykų, ką tu matai, tu darai tam tikras išvadas, nes kalba eina apie labai didelius, sakykime, tikrai pinigus. Va, tai dėl to čia neina kalba apie tai, kad sutaupyti, kažką apgauti. Čia ne apie tai kalba. Čia kalba, kad laikytis teisės aktų iš tikrųjų, bet jeigu tau kyla tam tikrų pagristų, sakykim, dalykų ir tau leidžia tą daryti tavo suderinti reglamentai, kuriuos užtvirtina lošimų priežiūros tarnyba, tai tu elgiesi būtent pagal tos dokumentus. Tu privalai laikytis. Va. Supratau. Nes aš galiu pasakyti kitą pačiam dalyką. Jeigu tu pasielgsi neteisingai, tada tu turėsi klausimų jau su kitom tarnybom, o ne su to vartotoju. Tai va, įvairūs dalykai yra, tikrai. Kaip banke, žiūrėkit, atrodo, ko jie nori iš tavęs, bet jie dirba, savo darbą dirba ir viskas. Jeigu yra tokių gerų žaidėjų, kurie sugeba surasti šakutes, sugeba aplošti lošimo organizatorius, jums netrodo, kad geriau pasisamdyti už tos pinigus keletą tokių specialistų, kad jie jums tas eliminuotų šakutes ir tas spragas sutvarkyti savo pačių algoritmus ir tada net problemos nebūtų? Nu, jūs viską kaip ir teisingai išnekat, žinot, kaip sakant, pasodina į kalėjimą kokį pinigų padirbinėtoje, kaip nekuriuose filmuose rodo ir paskui darbina jį į specialią tarnybą, kuri užsiminėja netikrų pinigų, reiškia, ieškojimų ir prevencija, kad jų nebūtų, tai ir padeda jiem, taip. Tai be abejo, gal taip ir yra. Sibetas pasirinko kaip savo personažą papinigį aktorių, ar ne? Kur mano šaibos? Jūs pats jį matote internete, matote Sibeto reklamas? Aš nesakau, kad jokių būdų jos blogas, bet kaip jums, kodėl, pavyzdžiui, toks personažas, toks, nežinau, kaip čia, marozas, kaip čia pasakyti? Tai yra žmonės, ar ne, kurie, kaip sakant, išmano savo darbą. Tai yra marketingo specialistai, sakykim, nu, Lietuvos piliečiai, gimė Lietuvoje, iš to pačio, pavadinkim, molio, tai, kaip sakant, čia jų valioje. Aš, pavyzdžiui, kaip vienas iš akcininkų, ar ne, neįsigilinu, bet jeigu taip yra, reiškia, tai yra statistinis tautėtis ir būtent, vat, kuris, reiškia, mėgsta tą dalyką, suranta, tai dėl to ir matomai ir atsiranda tokie dalykai. Kaip jūs manot, targetinimas, taikymas į jauną auditoriją, pakvietimas vis jaunesnės auditorijos, pavyzdžiui, prizų pralošinėjimas žmonių, kurie tikrai turi labai jauną auditoriją, galbūt net nepilnamečių, ten visokių muzikantų ir taip toliau visokios, čia nėra problema? Kaip minėjau, visų reikalingas saikas, tai priklauso nuo, sakykim, tautos, nuo tradicijų, nuo mentaliteto, nuo kultūrinių, sakykim, savybių, nuo palikimo ir taip toliau, kaip manoma. Kažkur tai gal ten pietuose tas būtų vienoks, sakykim, supratimas, Lietuvoje kitoks,
dar kažkur kitoks. Čia priklauso nuo įvairių dalykų. Koks požiūris, kaip yra, ir tada imamasi priemonių. Aš galėčiau irgi pasakyti, nu, tokį jum pavyzdį, kur tęsiasi dešimtmečiais, kaip, sakykime, prekybos centre daleiskim, ar ne, pardavinėjami bilietai loterijų, tu pro jos praeiti negali, vaikai perka, ne, ir, kaip sakant, visi tą mato, visi mato tą skatinimą, bet visiems kažkodėl labai patinka. Ir jeigu aš pasakysiu, kad taip mažai kur yra, ar ne, kad vaikam iš vis neleidžiama iki 18, reiškia, vartoti ir dalyvauti loterijose aplamai, tai aš būsiu teisus. Vat. Bet kažkodėl tai Lietuvoje tinka tokie dalykai ir leidžiami jie. Tai čia irgi tam tikras klausimas, sakykim, ir jum, ir tam tikriem asmenim, nuo kurių tai priklauso, ar ne, kodėl jie taip daro, kodėl jie taip elgiasi. Na, čia ta vieta, kur man pačiam tampa akivaizdu, kad Samuilas Kacas žymiai paprasčiau ir drąsiau, ir sąžiningiau, ir atviriau kalba apie konkurentus. Bet kai pasižiūri save, na, pavyzdžiui, kalbant ir apie jauną auditoriją, ir apie lošimų žalą, tada yra sunku pripažinti, kad tu elgiesi labai panašiai. Na, pavyzdžiui, CBET.lt yra vienas iš tų prekės ženklų, kuris, aš jau apie tai sukalbėjęs, taikosi labai jauną auditoriją. Ir taip pat mes pamatysime, kaip pasibaigs ginčas lošimų priežiūros tarnybos ir CBET.lt dėl limitavimo. Teisėjų rankose iš tikrųjų yra labai didelis klausimas, nes iš principo tai yra atsakymas, ar yra įmanoma lažybose, kas yra pagrįsta rungtyniškumo principu, kai tu lažinės, tu turi turėti šansą laimėti. Ar yra šansų būti protingesniam už lažybų organizatorių, ar lažybų organizatorius gali atsirinkti, jeigu tu esi per daug protingas, tu esi eliminuojamas iš žaidimo ir tu tiesiog lažinėsi su kvailiais. Pamatysime, kaip tai pasibaigs. Neidealizuoju jokių būdų savo pašnekovo, bet aš džiaugiuosi, kad jisai sutiko pasikalbėti, jis pasiūlė man pasikalbėti, aš nežinau, kaip jis įsivaizdavo tą interviu, aš manau, kad turėjau progą užduoti tuos esminius klausimus. Paskutinis klausimas, kurį aš jam uždaviau, yra, kaip jisai apskritai vertina šitą verslą. Ar jis niekada neturėjo moralinių dilemų, moralinių klausimų? Atsakydamas į jūsų klausimą, galiu pasakyti, tikrai nei kiek nesigraužiu, nei kiek. Nei kiek, tikrai. Ir vienas klausimas nuo manęs. Aš jį taip pat uždaviau, aš tiesiog dabar jo nerandu tame 2,5 valandos interviu, norėjau jį įdėti į pabaigą. Aišku, aš paklausiau, kaip taip atsitiko, kad konkurentas ateina ir tampa akcininku, kad Top Sport savininkas Gintaras Staniulis yra taip pat ir TTT kazino akcininkas ir partneris verslo Samuilo Kaco, nors čia tas pats, kas, pavyzdžiui, Maxima, taip pat būtų reikšminga akcininkė kokiam nors iki priekybos tinkle arba Norfoje. Labai sunku tai suprast. Na, Samuilas Kacas man paaiškino, kad tiesiog tai buvo klausimas, kai reikėjo rasti partnerį, reikėjo pinigų. Tuo metu jie konkurentai nebuvo, kai visa tai vyko. Ir tuo metu TTT kazino užsiėmė būtent lošimų automatais, salonais, bet neturėjo nuotolinių lošimų. Nu, dabar gyvenimas privertė ateiti ir į šitą rinką. Taip pat dar vienas dalykas, kurį aš noriu paaiškinti, mano pirmas epizodas, kai aš, netgi antras, sakyčiau, epizodas, kai aš jį padariau apie lošimus, apie limitavimą, aš pažadėjau padaryti dar vieną epizodą. Jeigu, aš neatsimenu, kiek ten 1000 turėjo susirinkti patinka, o gal 5000 ir jie susirinko, daug žmonių paspaudė mygtuką patinka, aš turėjau pats išbandyti visą tai, tai yra remdamasis rekomendacijomis, patarimais gerų profesionalių lošėjų. Aš turėjau išbandyti vieno ar kito lošimo organizatoriaus paslaugą, lažintis ir pažiūrėti, ar aš būsiu limituojamas. Bet mes pasitarėm ir su teisininkais, su savo teisininkais aš pasitarėjau, bet lygiai taip pat man teko dalyvauti pakankamai ilgame pokalbyje su lošimų priežiūros tarnyba, na, tokiam off the record pokalbį, apie tai galiu daug irgi papasakot. Jis buvo pakankamai draugiškas, ten tikrai buvo apsitarta dėl tam tikrų dalykų, aš matau, kad kai kurie dalykai tikrai juda teigiamą linkme, tas pats teismo procesas dėl limitavimo, kai lošimų priežiūros tarnyba bando išspręsti tą klausimą, skirdama baudą už limitavimą nepagrįstą, mano galva tai yra žingsnis teisinga kryptimi, bet man buvo labai aiškiai paaiškinta, kad aš negaliu jokia forma reklamuoti lošimų, tai gali būti labai rimta teisinė problema.
Dar vienas dalykas, kurį aš puikiai suprantu ir pats, ir mes tai irgi esame aptarę, kad visos bendrovės jos stebi mano šitos epizodus, nebejoju ir savininkai, ir darbuotojai, ir jeigu aš susikurčiau savo vardu bet kokią paskirą, iš principo jau nebe nuo manęs priklausytų, ar aš būčiau limituojamas ar nebūčiau. Man reikia šitų pinigų, nes esu nususęs lošėjas. Esu prasilošęs suskis, kuris kęsta savo paties šūduose. Bendrovėm tai galėtų būti puikiausia reklama, dėl to, kad žinomas veidas daro tokį viešą eksperimentą, didžiulę 100-tūkstantinę auditoriją, na ir, pavyzdžiui, ten, kur kiti žaidėjai būtų tikrai limituojami, man galbūt tokių problemų net ir nekiltų. Ir ką aš tada turėčiau daryti, sakyti, wow, kokie jie šaunoliai, kad leidžia man lošti. Tai, kad žaidėjai yra limituojami, tai yra akivaizdu, tai jau įrodo ir tas pats teisminis procesas. Lošimų priežiūros tarnybos prieš Sibetą, lošimų priežiūros tarnyba prieš tai skyrė baudą už nepagrįstą žaidėjų limitavimą. Daug kas sako, kad žiūrėkit, čia gal sąmoningai taip daroma, kad teismų rankomis būtų priimti žaidėjams nepalankų sprendimai, na ir tada visos priežiūros institucijos galėtų sakyti, čia mes nieko nekalti, žiūrėkite, teismai taip išaiškino, bet aš esu didesnis optimistas, aš tikiuosi, kad teismai taip pasižiūrės labai labai rimtai, na ir šiuo atveju žaidėjų interesai taip pat bus apsaugoti. Pamatysime, kaip bus, tiesiog iš savo patirties galiu pasakyti, reikia galvoti, ką žadi, šį kartą aš pažadėjau dalyką, kuris mane įstūmė į kampą. Ir mes ieškojame keletą variantų, kaip būtų galima padaryti tą epizodą, bet kadangi aš buvau pažadėjęs, kad asmeniškai statysiu, aš neradau tokio varianto, kur mes iš tikrųjų galėtume tą pažadą įgyvendinti. Sakau, reklamuoti lažybų organizatorių jokių būdų aš nenoriu, apie tai kalbėti aš ir toliau kalbėsiu, yra daug istorijų, matysime, kuo pasibaigs teismai, bet šiuo atveju aš nebūčiau labai iškalbingas pavyzdys, dėl to, kad akivaizdu, jog jeigu aš to imčiausi, na, tiesą pasakius, tuo pasinaudotų tie patys lažybų organizatoriai. Tai va, tokia yra situacija, aš tikiuosi, kad dėl to jūs nesupyksite. Kita savaitė bus intensyvi, artėja mano teismo posėdis, kuriame susitinku su Arūnu Pukeliu Šviniumi gyvai, birželio 7 dieną, jam irgi reikia tinkamai pasiruošti, esu numatęs tam laiką, na, o su jumis bet kuriuo atveju mes kitą savaitę pasimatysime, artėja du epizodai, jau žinau, kokie jie bus tikrai įdomus ir verti jūsų dėmesio, tikiuosi, kad jūs ne visi pabėgsite iš mano Patreon rėmėjų, tikiuosi, kad ne visi pabėgsite iš mano YouTube kanalo, daliai bent jau jūsų tikrai toks turinys, aš tikiu, kad yra įdomus ir aš labai labai džiaugiuosi, kad jūs esate, taip kad ačiū labai ir iki. Tiesa yra svarbu.